Sveiki, su jumis esu aš, Akvilė Žirgulytė. Esame prie Siemens Arenos, kur šiandieną vyks dviejų Lietuvos krepšinio grandų mūšis. Tai yra Vilniaus rytas su Kauno Žalgiriu. Eisime su manimi pasižiūrėti, kas vyksta užkulisiuose. Tai pirmąjį klausimą užduosiu ne apie krepšinį, pasitrausiu jūsų, vyko jūsų toks prankas ir gavosi taip, kad Paulius atleido tave iš humoro klubo. Kaip jautiesi ir ką gali apie tai pakomentuoti? Oi, tada labai išsigandęs buvau, jau kaip tik į banką važiavau paskolą imtis bus, tai žinai, gal net kažkaip viskas iš rankų slys pradėjo, tai iš tikrųjų išsigandęs buvau, bet va dabar sutaikėm atėm krepšinio kartu pažiūrėti. Kaip ir viskas gerai, bet buvau išsigandęs tikrai. Tai ačiū Dievui, kad viskas baigėsi gerai. Kitas klausimas, jūs esate Vilniaus ryto fanai. Kaip manote, ar vis dar yra ta priešprieša tarp Kauno ir Vilniaus? Ne tik tarp kaip krepšinio komandų, bet... Tai aišku, yra, jinai, aš manau, jinai niekart nedings ir niekur nedings. Ir jinai mes galime matyti, okei, bus šiandien turbūt pilna arena ir atidarytas viršus dėl to, kad Žalgiris su rytu žaidžia. Tai atvaro kaip tik rytas. Tai aš ne... Nu, ta prasme, visose šalyse yra priešprieša tarp pirmo, objektyviai geresnio miesto ir tarp antro miesto. Tai reikia su to susitaikyti. Ryto šokiai komandoje? Na, iš tikrųjų, tai čia jau mano 10 sezonas. Tai galėčiau sakyti turbūt, kad ilgai, nes nedaug kas iš merginų iššoka tokį laiką. Ilga, tai iš tikrųjų, manau, kad visai nemažai. 10 sezonas tikrai yra to laiko jau atšokta čia. Ir daug labai pažįstami ir sirgaliai, ir tikrai labai artima šitą man komandą. Ar daug treniruočių, ar varginančios, ar lengviau praeinančios? Ne, iš tikrųjų treniruojamės, tai mes labai daug ir jeigu vat, yra daug rungtynių, kaip, pavyzdžiui, šį mėnesį spalį turėjom gal šešias rungtynės, tai treniruotės turim beveik kas vakarą, kiekvieną dieną ir net prieš rungtynių dieną atvažiuojame ten 3 valandas anksčiau ir dar tada turim treniruotę, na, tai žodžiu, tikrai to krūvio netrūksta, bet na, norint parodyti gerą rezultatą, turi įdėti ir daug darbo į tai. Kaip jums šiandienos varžybos? Aš labai sergu už rytą, nežinau, kad Žalgiris ir taip gerai varo, nu, ir aš labai laukiu apylygių varžybų, bet man kol kas per greit pabėgo Žalgiris. O kaip tavo varžyba šiandien? Man labai patiko, nu, ir patinka varžybos, nes man labai gerai žaidžia tas Lietuvos rytas ir labai jis patinka. Adėl, kaip tu sakė apie Vilką, pasakyk, buvo žiauriai geras Ado komentaras. Labai vargšas Vilkas, kad jis vienintelis čia stovi, ir, o kiti nelabai palaiko jo. O Žalgirio visą komandą susitikė. Tikras talismanas, ar ne? Bet tribūna tuščia ir ten vienintelis Vilkas šokinėja. Tai Adas tą iškart pamatė, sako, kaip gaila rytą tik Vilkas palaiko. Aš, jeigu taip nuo širdžiai ką palaikau, tai palaikau rytą, kuriame žaidžia Jasikevičius, Macijauskas, Šiškauskas. Va čia buvo mano komanda. Čia buvau aš maždaug kaip Adas, eidau, rinkdau parašus, va dabar buvau super fanas. Tai rytas tas ir likęs širdį. O dabar tiesiog stebiu krepšinį. Šiandien mes visi labai labai prasti esame, bet aš žinau, geros naujienos yra tos, kad tas mūsų australas jau pradėjo žaisti ir kad mūsų meksikonas dar vis geresnis už jų meksikoną, tai tokios ir geros naujienos. Bet šiaip šiandien liūdna, galėtų būti daug geresnis rezultatas. Kaip suprantu, esate pora, taip? Taip, taip. Super, tada noriu jūs tokį užduoti klausimėlį. Kaip matau, esate jūs už ryto komandą, jūs už Žalgirio. Kaip šeimoje, kaip santykiuose, ar dažnai vyksta kažkokie tai pykčiai, kai sergate už komandas, ar dažnai būna kažkokia nesutarima, ar tai būna labai lengvai? Realiai tai panašiai kaip už ryto ir Žalgirį, būna visko. Visko būna, bet sutariam tai puikiai.
Ar žinote Žalgirio komandoje, kokie žaidėjai yra vilniečiai? Taip žinau, kadangi draugas, tai Lukošiūnas Karolis, jis vilnietis, o daugiau, žinokit, tikrai nežinau. Nežaidžia jau Antanas Kavaliauskas, tai nežinau dabar. Nežinau. Kurie ryto komandoje žaidėjai yra kauniečiai? Echodas, tada daugiau iš tikrųjų nežinau, ir truputį gėda, bet žinau, kad Echodas tikrai iš Kauno, o daugiau. Iš tiesų, tai žinokit, tai yra tik vienintelis žaidėjas, tai jūs puikiai atsakėte. Rezultatu 88-70 šiandieną laimėjo Žalgiris. Su tuo juos ir sveikiname, tikimės, kad kitos varžybos bus dar įdomesnės.